ProLine turi 4 eliksyrus, kurie rūpinasi gyvūno oda ir kailiu, ir jie yra naudojami 3 žingsnyje. Pirmas eliksyras atkuria plauko struktūrą, maitina ir mažina slinkimą. Antras eliksyras drėkina kailį ir odą ir apsaugo nuo kailio lūžinėjimo. Trečias eliksyras, naudojamas sudirgusiai odai, ramina, mažina niežėjimą. Tinka įbrėžimams, spogeliams, galima naudoti tiesiai ant odos. Ketvirtas eliksyras yra ypatingas boosteris, kuris skatina folikulų regeneraciją, greitą kailio ataugimą, naudojamas išsišėrimo periodu ir tada, kada reikalinga pagalba esant alopecijai. Primename, kad eliksyrai naudojame į 3 žingsnį po 15-20 lašų.